Gyvas miestas visada gyvas. Socialinės, urbanistinės, ekonominės aktualijos. Laidoje Gyvas miestas. Kiekvieną trečiadienį 14:30. Kartuojama ketvirtadienį vakarais bei savaitgaliais. Gyvas miestas visada gyvas. Sveiki, gerbiami klausytojai. Čia studijoje prie mikrofono aš Vytautas Garbenčius. Na ir FM 99 eteryje Gyvas miestas. Šioje laidoje kalbėsim apie šildymą, na, teisingiau, apie šildymo darbus pasiruošiant naujam sezonui šilumos trasuose. Bet, aišku, pirmiausia, reikia pristatyti mūsų studijos svečią, tai Alytaus šilumos tinklų direktorius Mindaugas Nevardauskas. Sveiki. Labą dieną. Bet pirmiausia, noriu štai, nežinau, kiek jūs galėsit užgarantuoti ar ne, yra paskelbta, kad kitą šildymo sezoną centralizuotos šilumos kaina Lietuvoje turėtų būti panaši kaip ir praėjusi, jei nesikeis biokuro kainos, iš jo šalyje pagaminama didžioji dalis šilumos energijos, prognozuoja tai Lietuvos energetikos agentūra. Jūs jau vis tiek esat pasiruošę kitam, na, dėliojat viską ir matot. Tai kaina bus tokia pati, o gal ir galit nudžiuginti? Aš manau, kad kaina bus panašiam lygmenyje. Iš tikrųjų, viskas priklausys nuo biokuro kainos, apie ką ir šneka ir energetikos agentūra. Aišku, tai yra daugiau, na, stebėsenos institucija, bet iš tikrųjų, na, viską rinka sudėlios. Iš tikrųjų, atsiradęs dabar tas Vilniaus kogeneracinės jėgainės, kuri, na, iš tikrųjų, pakėlė truputėlį kainas ir vat, artimiausiom pastarosiomis savaitėmis, tai iš tikrųjų kaina šiek tiek kilstelėjo, bet aišku, nei buvo labai žema, buvo nukritusi iki žemumų, tai iš tikrųjų sunku prognozuoti, kiek bus to kuro ir kokia bus ta rinkos konjunktūra ir kaip susidėlios, bet kažkokių metamorfozių neprognozuojam. Žodžiu, tikrai nebus šuolio į viršų, nu, reikia visada tikėtis, kad galime sulaukti ir dar pigesnio šildymo sezono. Aišku, jis toks būtų, jeigu prasidėtų renovacijos, gal ir yra suplanuotų viename ar kitame daugiabutyje. Gerai, kaip minėjau, pakalbėti reikia apie tai, jog šilumininkai vasarą tikrai neišina atostogų, neužkabina spinos ant savo šilumos tinklų durų, o daro tos darbus, kurie yra svarbus ruošiantis kitam šildymo sezonui. Tai hidrauliniai bandymai. Kada jie prasideda? Na, iš tikrųjų, hidrauliniai bandymai jau vyksta nuo pat gegužės pradžios, bet mes, na, kad neuždaryti miesto ilgam, nes iš tikrųjų trasų yra virš 70 km, ar tie 80, tai kad vienu metu neuždaryti viso miesto, mes darom hidraulinius bandymus 39 ruožuose, susiskirstę taip esam savaitėmis ir uždarinėjom, na, tuos vidinius kvartalinius tinklelius ten vienai paprastai dienai, jeigu viskas gerai, tai vat, kas jau nuo gegužės pradžios įvyko, tai jau atlikome jau keletą bandymų. 8 jau bandymai atlikti, tai vat vieninteliai, kur studentų gatvėje buvo trūkimai, todėl dalyje ten keliose namuose nebuvo 3 dienas vandens, bet susitvarkėm, o likusiose vat 7 ruožiuose buvo iš karto pajungtas vanduo, tai iš principo ryte išjungiam, padarom bandymus, jeigu viskas gerai, vakare pajungiam, tai vat per pasistengiam padaryti, nu, iki poros laiko. Tas atjungimas. Jūs, jeigu dar esat pasakoję, dar trumpai priminkit, kaip viskas tai vyksta, būtent tai yra, ar ne, daromas tas bandymas, žiūrint, ar nėra kažkur trūkimų. Taip. Tai yra pakeliamas slėgis, yra gerokai didesnis negu darbinis slėgis, pakeliama ir žiūrima, ar nevyksta trūkimų. Nu, iš principo, mes tai vadinam trasų plėšimu, jeigu vat, yra kur silpnesnės vietos, jos plyšta. Tai čia tam daroma, kad žiemą, na, nebūtų tų netikėtumų. Ir iš tikrųjų tie hidrauliniai bandymai, na, iš tikrųjų labai atsakingai juos žiūrim ir iš tikrųjų kiekvienais metais bandom ir matom, kad žiemą, na, iš tikrųjų tų problemų yra gerokai mažiau. Tai tas noriu akcentuoti, kad iš tikrųjų tie hidrauliniai bandymai, na, jie reikalingi ir jie daromi visur, visoje Europoje ir tiek Lietuvoje, tiek Vokietijoje, tiek Švedijoje, visur. Na, tai yra, nu, būtinas dalykas, kad patikrinti trasų stiprumą.
Ir paprastai mes tos, na, atjunginėjom tos ruožus ir vyksta vienas didysis tas hidraulinis bandymas, kur mes tikrinam magistralinės trasas, tas, kurias ateina iš katilinės ir, na, kurio skirstimo tos pagrindinės magistralinės trasas. Tai šiais metais tie hidrauliniai bandymai vyks birželio 3-7 dienomis. Aišku, jeigu viskas pasiseks, tai tikėkime, kad ir anksčiau pabaigsim, kaip ir praeitais metais, na mes turim čia parašom kaip su rezervu tokiu, bet jeigu tik tai matom, kad viskas gerai ir nėra kažkokių problemų, tai paprastai paleidžiam po 3 dienų. Tai dėja šiais metais vat, na, nuo 3-7, tai vat, tas kelias dienas dėja nebus karšto vandens. O po to jau atskiruosi dalyse, ar negali vėl? Tai mes visą laiką darom tas sakau, 39 ruožas ir po to vienai dienai paprastai atjungiam tose dalyse. Na, yra suskirstyta į zonas, tai vat, jeigu palyginti, pavyzdžiui, 22 metais vidutinis atjungimo laikas be magistralinių buvo 17,5 valandos. Tai vadinasi, tikrai per dieną taip. Žmogus ta tik tais... Tai čia vidutinis, tai čia su visais ir trukimais ir su viskuo, tai praktiškai virš 30, nuo 20 metų, nu, iš principo, kai perėmėm iš Litesko, tai vat, sutrumpėjo apie 30%. O hidrauliniai bandymai, tie magistraliniai, tai vat, žiūriu, 23 metais buvo 82 valandos atjungimas, nu, tai praktiškai 3 paros. Mhm. Dar kitas klausimas, kuris gyventojam kyla, sako... Na, jūs paminėjot, vyksta visose šalyse, na ir kitose šalyse, visose šalyse greičiausiai, nes visur yra šiltas vanduo, tik tai tiek gal yra skirtumas, kad kai kas turi daugiau tą šiltą vandenį elektrą šildomą, tai jis to ir nepajunta tada tose šalyse gyventojai. O tai aš ką noriu paklausti, gyventojai sako, praeitais metais vyko tie bandymai, buvo pažiūrėta, šiemet vėl. Tai yra daroma kiekvienais metais. Nepriklausomai, kad praėjusiais metais viskas atrodė yra puiku, šioj trasoje, šioj atkarpoje, vis tiek reikia tikrinti, nes per žiemą ar net tų pokyčių gali būti labai. Tai būtent, tai mes tai dėl to ir yra, mes tai dėl to ir darom kiekvienais metais, kad žiemą nebūtų, tiksliau, kad žiemą būtų ko mažiau problemų. Iš tikrųjų, ir šią žiemą ten vos keli trukimai buvo per visą žiemą, nes, na, kaip yra, neveltų yra ta lietuviška patarlė, kaip ten, rogės ruoškis vasarą. Mhm. Tai mes tą ir darom, mes vasarą ruošiame žiemai, tai aš ir sakau, čia vat tokį analogą pradėjau galvoti, vat iš tikrųjų, kažkada čia mačiau vieną tokį Henry Fordo, kai jis paleido konvejerį ir sako, ir pradėjo mokėti darbuotojams už tai, remontininkų brigadams už tai, kad jie sėdi pas save, kuo jie ilgiau sėdi kambariuke, tuo jie didesnį atlyginimą gauna. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad viskas gerai dirba. Tai ir mes taip pat, aš irgi jokauju, jau daug metų sakau, kad na vyrai, jeigu jūs žiemą neturit ką veikti remontinę brigadą, tai reiškia, kad jūs gerai vasarą pasiruošėt. Tai sakau, jūs tada galit kaip tik laisviau būti ir na, toks laisvesnis grafikas. Tai aš dėl to taip ir, na, ir dėl to mes ir darom tą vasarą, tos hidraulinius bandymus tam, kad žiemą būtų na, gerai. Vis tiek, greičiausiai jūs žinodami tas trasas, kurios trasos, kuriuose gal rajonuose yra labiausiai galinčios būti probleminėm, arba jau ir matosi, kad tikrai artimiausių metų reikės, ar čia visą mieste? Ne, tikrai nėra visą mieste, vis tik daugiausia pagal statybos metus, tai vis tiek visas centras yra, na, iš tikrųjų šiek tiek problematiškas, na, tai iš principo centras. O toliau jau gyvenamosiuose rajonuose gal ne tiek, na, tose mikrorajonuose vadinamuose. Kurie vėliau statėsi. Na, tai iš principo centras yra tas turbūt labiausiai problematiškiausios vietos. Vat ligoninės rajonas ir na, o tie, kur pirmieji daugiabučiai, o čia aplink ligoninę. Čia šita vieta, jinai tokia, nu, išlendanti yra. Aišku, yra ir tų kitų vietų, yra ir ten... Kur pavyzdžiui, pelkėtos ten vietos, kur tas ir tas vanduo šiek tiek, ir gruntiniai vandenys aukščiau yra, tai vėlgi ten ypatingai tas stebėsinai yra, reikia daryti ir ten, na, iš principo, ta trasa kaip trasa, nes ten yra, jinai, na,
reikia suprasti, kad tas trasos metalas yra šiaip jisai pakankamai aukštos kokybės. Na ir sovietmečių buvo gamintas ir dabar yra, ir ten papildomai daug visokių priedų yra. Ir iš principo didžiausias, ir iš vidaus jinai nerudyja, šiaip iš principo trasa, nes mes tą vandenį paruošiam, mes jį dairuojam, tai iš principo kas yra rudyjimai, tai turi degonės būti. Degonės ir drėgmė. Tai mes iš vandens iš principo išimam degonį. Ir pačioj viduje trasų, tai ten to, tas... Tie procesai, žodžiu, nevyksta. Taip. Ir čia didžiausia problema, tai yra tų trasų apsėmimai, rudyjimai, vat, iš išorės. Tai reiškia, tuose vietose, kur, vat, užlieja jos, kurio šlapia izoliacijoje guli, vat, kai užlieja... Ir jungtis, ar ne, automatiškai aš įsivaizduoju. Taip. Tai vat, čia yra pačios problematiškiausios vietos. Tai vat, yra ten tų tokių probleminių vietų, bet sprendžiam, darom be kanalės trasas, tada jau tos problemos jau tokios nebebūna. Nes, ta prasme, senuose statybos, tai yra trasos suklotose nepraeinamuose kanaluose tokiuose. O be kanalė? Tai o be kanalės tai reiškia, kad jau iš karto jie iš anksto izoliuoti vamžiai, sujungiami yra, dedama sujungimo izoliacija ir jie paklojami jau žemėje. Ir jau jie yra iš išorės izoliuoti su tokia, na, kaip plasmasė ir iš principo jau tada ten to patekimo drėgmės ten žymiai, žymiai sumažėjo. O senosios sovietinės buvo tokiuose gelžbetoniniuose kanaluose klojamos ir jos yra ten, na, tie kanalai yra tuščia viduriai, tai jeigu ten patunka ar vat, gruntinis vanduo, ar apskritai ten, nežinau, užlieja kažkas, ar ten vat, kažkokios avarijos trūksta, tai vat, tada tai yra čia patys blogiausi dalykai. Trasoms. Tai va, būtent tie užliejimai. Tas drėgmė trasose. Kitas įdomus klausimas. Kaip jūs pastebit, kad kažkur yra trūkimas, jūs nepamatot geizerio trykštančio? Tai jeigu darom hidraulinius bandymus, tai slėgis. Yra, slėgis, ar ne? Viskas, jo, yra uždaromi ruožai. Jūs pagal tam tikrą ruožai, tame jau ruožai matot slėgis krito, vadinasi, taip. Čia ir yra kažkur, ir reikia žiūrėti. Taip, tai yra iki 16 barų padaromas slėgis ir tada stebima ten 10 ar 15 minučių, žiūrim, ar nekrenta slėgis. Jeigu slėgis krenta, reiškia, yra kažkur problema. Tada pradedam ieškoti, yra ten įvairių tų ieškojimo metodų, tiek ultragarsiniai metodai, tiek kiti, nu, ir arba atsidaro kamerą, žiūri, kur vat, pribėga, iš kurios pusės bėga, tai vat, tada ir taip nustatoma. Pagal slėgį. Paminėjot, jog būtent miesto centras yra toks labiausiai greičiausių metų prašysintis trasų pakeitimo, čia tuo pačiu yra ir namų, na, infrastruktūros koncentracija didžiausia, tikriausiai ar ne, irgi, kada yra didžiausia infrastruktūra, daug pastatų, keliai šaligatviai, tai automatiškai dar didesnė problema keičiant trasą. Taip, tai iš tikrųjų čia visur ir senamiesčiuose ir pas mus, ir visam ir Vilniuje, ir Kaune, nu, visose miestuose, kur yra senamiesčiuose, tai čia yra pati didžiausia problema. Tai yra, vat, ir Varšuvoje irgi kažkaip šnekėjom, kad vat, didžiausia problema yra būtent vat, tos centrinės dalys, kad pakeisti tas trasas, nes, na, iš tikrųjų ir grindiniai sudėti ir viskas, tai čia yra pačios pas didžiausia problematiškiausios vietos. Nu taip, tai yra iš tikrųjų ir pats brangiausias dalykas, na, keisti vat, tokiose vietose, tai, nu, bet reikia ir keičiam. Ilgamžiškumas jūs net minėjot, iš tikrųjų tai yra labai ilgai tarnaujantis būtent tų trasų amžius, bet nieko nėra amžino. Tai paprastai, jeigu gerai prižiūrima trasa, tai jinai gali tarnauti ir 50-60 metų. Tai čia, aišku, viskas labai nuo priežiūros priklauso, nuo kokybės, nuo metalo kokybės, aišku, visokių tų atsiranda niuansų. Tai, pavyzdžiui, pirmieji jau po nepriklausomybės, tos trasos, be kanalės, kai buvo keičiamas, ten jungtis buvo daromas ten pakankamai prastai, tai vat jau pradeda lysti jau tų pirmųjų prieš 20 virš metų keistų trasų problemos, tai vat jungčių problemos tarp, na, įsivaizduokit, jeigu trasa tiesama, nu, jinai, tarkim, 6 metrų tokiais, na, bomžiais. Na, ir kas 6 metrus, reikia suvirinti arba ten kažkur anšokos ir tada dedamos tokios movos. Nu, izoliacija vat tų suvirinimo vietų. Ir iš tikrųjų dar technologijos vat ten prieš 20 metų buvo gan prastos ir dar mes turbūt nemokėjo dirbos mūsų Lietuvoje žmonės, tai vat tos vietos jau pradeda lysti. Bet jeigu ir aišku, galbūt dar ta metalo kokybė irgi visokių tų gamintojų buvo ir taip toliau, bet dabar iš tikrųjų, na, jau
Jau mes išmokom pirkti daiktus tokius, kokius reikia, tikrinti tą metalo kokybę, išmoko rangovai jau izoliacijas gerai daryti, iš tikrųjų tikrinti tas izoliacijas, suvirinimus, tai jau iš tikrųjų dabartinė situacija, tai kokybė, žinai, nu, jinai žymiai pagerėjus. Tai tokia trasa, jeigu jinai kokybiškai padaryta iš kokybiško metalo su geru metalo mišiniu, tai jinai ten 50-60 metų gali laisvai tarnauti. Na ir akivaizdu, jog vis tiek vieną gražią dieną reikės, ar ne, kaip suprantu, nuo centro pradedant viską keisti. Kaip beje keitimas, na, jis įvyksta, įvyko ir kaip skaitliukų buvo keitimas, dabar jau visam mieste yra automatiniai, taip. Ar ne, ir įdomu, ar kada žiūrėjote, kiek ar pasikeitė. Galbūt dzūkai elitiškai buvo sąžininki ir nebuvo tokių kaip anksčiau, kad stengdavosi skaitliukus kažkaip, kad neprisuktų ir panašiai. Ar pajutot pokytį, kada viską automatiškai nuotoliniu būdu jūs nuskaitot? Ne, iš tikrųjų tai geri rezultatai, viskas tvarkoja, čia ir mums gerai yra, kad na, ir tos netektis, ir gyventojų gerai, kad nereikia deklaruoti, jam viskas aišku, paprasta ir ateina suskaita ir iš tikrųjų nu, gyvenam 21 amžiuje, kai viskas jau kompiuterizuota, nu, tai turi būti tas daro mano gyventojo patogumai, nes na, galbūt kitam yra smagu ten lysti po to kriauklę, žiūrėti, kiek ten prisuko to vadinti. Kas nori kontroliuoti, gali kontroliuoti, ne, bet daug yra į užsienį išvykti, dalis nedaug, bet dalis, kurie nebūna. Bet didžioji dalis tai žmonių aišku patenkinti, nu, nieko daryti nereikia, iš tikrųjų gauni sąskaitą ir viskas, tai čia manau yra didelis pliusas, o tai visiems gerai, čia aš manau, čia tas projektas yra gerai, o jeigu grįžtant prie trasų, tai taip, na, po truputėlį jas keičiam, po truputėlį darom, vienais metais daugiau, kitais metais mažiau, čia galbūt aš yra problema ta, kad Alytus buvo jau tada, kai buvo europinė parama, buvo Litesko na, jau pabaiga nuomos, tai jie nenorėjo investuoti, savivaldybė nenorėjo atvirtinti tų investicijų ir iš tikrųjų na, prarasta daug pinigų, tupsi, ne tai, kad prarasta, nepaimta tų pinigų iš Europos Sąjungos, kurios galėjo būti paimti ir 50% paramos gauta. Tai iš tikrųjų galima buvo didesniais tempais renovuoti tas trasas ir iš tikrųjų gauti tos paramos, bet na, buvo kaip buvo, nes yra miestuose, kurie jau pasikeitė ar ten 90% ir iki 100%, na, ypatingai mažesni miesteliai. Čia gal didesnė miestams sudėtingiau yra dėl pačios darbų apimties kiekio, bet keičiam ir mes po truputėlį keičiam, galbūt šiais metais mažiau, ten turim kitų susiplanavę remontų didesnių katiliniai, tai galbūt šiais metais mažiau investuosim, bet šiaip mes turim tą planą, kiekvienais metais keičiam tos ir blogiausius ruožus ir darom čia dabar tokį skaitmenizavimo projektą, kuriame na, iš tikrųjų ir matysim, kurios tokį padarysim tokį skaitmenizavimo projektą, kuriame, na, iš principo per tam tikrą laiką susirinks informaciją apie trasas ir bus padarytas tas toksai nepriklausomas trasų keitimo eiliškumas. Prasme, kad bus... Pagal tai galbūt, kur, pavyzdžiui, na, hidraulinių bandymų metu matosi, kad daugiausiai pažinimo... Taip, ir tai, ir kur būtent, vat, kur daugiausia, ten dar gal ir debitomučių statysim, kur matysim, kur ir nuotykiai yra didesni, tai vat, visokius tokius projektus. Tai savo laiku, na, reikės jas pakeisti, aišku, čia stengiamės kiek reikia, bet čia vėlgi yra... Vat ir Skandinavijoje, kiek teko būti ir šnekėti su kolegomis iš Skandinavų, nu, visi supranta, kad trasos keitimas yra nu, neatsiperkantis dalykas ir jisai yra brangus. Tai tokios tendencijos yra tiek Europoje, tiek Skandinavijoje, kad na, stengtis kuo ilgiau išlaikyti tą trasą gyvybingą kaip trasą. Prasme, kad kuo vėliau keisti, tai reiškia, na, gerai prižiūrėti. Tada atsiranda nu, priežiūros klausimas, tai yra, va, kad nebūtų drėgna, kad nebūtų šlapia, kad neužlietos būtų ir taip toliau. Akivaizdu, kad prižiūrėti yra daug pigiau negu taip. Keisti trasą. Tai tiesa, į ekonomikos gaivinimo lėšas ateinančias iš Europos Sąjungos jūs negalit pretenduoti ir su deja, jam pasinaudoti. Deja, kažkaip, kaip be būtų gaila, mūsų šita vyriausybė
mažai skiria dėmesio centralizuotam šilumos tiekimui. Ir iš principo labai mažai pinigų yra ir trasų keitimui jau nebeduoda pinigų. Iš principo tai lieka tik tai ten tokie keistesni projektai, kurie, na, nežinau, ar iš vis apskritai Lietuva energetikos, būtent centralizuotos šilumos energetikos projektus įsisavins tos pinigus, nes, nu, projektai jie tokie, na, mažų mažiausiai keisti, kuriems finansuoja, tai ir jie neturi, na, jos pakankamai sudėtinga padaryti ir ten, ar jie turės tą ekonominę naudą, dar labai sunku pasakyti, tai iš principo tų pinigų tikrai nėra daug ir jie, na, iš tikrųjų sudėtingi. O tai vat kažkaip mes tai kol kas nematom, kad kokius vat galėtumėm projektą. Kad dalį dengti būtų galima, ar ne? Kol kas, ne, tai būtent trasom tai iš vis nėra pinigų. Ten yra, bet tai ten žemė temperatūriniam tinklams, bet tai ten taip sudėtingai, kad ten padaryti, tai ten iš principo galbūt dėjai miestai gali ten pasidaryti, pajunginėdami naują mikrorajoną, kur ten statosi, bet na... kažkaip kiti šilumos tiekėjai, kur, na, turim aukštesnius parametrus, ten padaryta tą žemę temperatūrinį tinklą, ten yra pakankamai sudėtinga. Tiksliau, praktiškai neįmanoma. Tai mes matom, kad, na, iš tikrųjų, mes daug kartų ir šnekėjom, kad reiktų galbūt ir per asociaciją, kad reiktų, na, šiek tiek paskirsti tos pinigus, bet dėja, na, žinom, kaip yra ir visi pinigai nukeliavo į elektrą. Reikia... Tai visi Europos Sąjungos pinigai praktiškai skirti energetikai nukeliavo į elektrą. Na, iki 2050 metų mes turim ambicingus siekius. Tai, kaip suprantu, hidrauliniai bandymai per birželio mėnesį bus visi atlikti, jeigu viskas žinoma sklandžiai ir po to jau galėsim ramiai. Ne, tai per tas 3 dienas, 4, birželio 3, 7, o po to... Taip, nu, dalim, po to. Jo, po to iki pat rugpjūčio galo kiekvienas tas ruželis bus, bet tie pagrindiniai tai nuo 3 iki 7, bet mes, na, tikime, sakau, va, praeitais metais 82 valandos buvo, tai... Tai jeigu 24.72, nu, tai va, 3 paros ir 10 valandų. Tai mes labai tikimės, kad ir šiais metais gal pavyks. Na, pažiūrėkit orus, paderinkit, kad būtų kuo šiltesnis ir nebūtų. Nors sveika maudytis po vėsiu šaltų vandeniu. Kągi, noriu padėkoti šiandien Gyvo miesto rubrikos svečiui, tai Alytaus šilumos tinklų direktoriui Mindaugui Nevardauskui ir palinkėti gerų darbų. Ačiū. Miestas. Urbanistikos aktualijos ir tai, kas vyksta ten, kur esi tuo metu.